Baltarusijos žvalgybos veikimas Lietuvoje yra pasiekęs istorinės aukštumas, pareiškė žvalgybos vadovas Darius Jauniškis. Ir tai vyksta Lietuvai susiduriant su rekordiniais Baltarusių imigracijos skaičiais. Ką tai reiškia Lietuvos žvalgybai, turinčiai patikrinti kiekvieną šalyje norintį gyventi užsienietį. Į VSD dėmesys nukreiptas ir dėl to, kad pagreitį įgauna parlamentinis tyrimas, kurio metu aiškinamasi, ar pagrįstai VSD tikrino kandidato į prezidentus Gitano Nausėdos aplinką ir ar dalinosi patikrinimo rezultatai su tais, kam nepriklausė. Kiek toli pasirengęs eiti departamento direktorius, kad įrodytų tai, ką pats skelbia esant tiesa. Apie visą tai su VSD direktoriumi Dariumi Jauniškiu. Sveiki, ponia Jauniški. Sveiki. Pastaruoju metu viešumon iškyla istorijos, kai leidimus gyventi Lietuvoje praranda 15-20 metų šalyje gyvenantis Baltarusijos piliečiai. Daugeliu atveju to priežastis valstybės saugumo departamento įvertinimas, kad jie kelia grėsmę nacionaliniam saugumui. Kas pasikeitė VSD vertinime? Su kuo tai susiję? Matot, visą laiką žvalgybinis tas procesas, jis nėra kažkokia tai, sakykime, stovinti bala, kur tu jau vieną kartą priėmi sprendimą ir jis, žodžiu, yra galioja amžiams. Tai taip nėra, tiesiog yra, matyti, yra surenkama daugiau žvalgybinės informacijos, išaiškėja kažkokio aplinkybių. Ir matyti, to pagrindu yra atimamos atėmimi tie leidimai gyventi. Ar tokie atvejai yra dažnesni negu anksčiau, nes bent iš viešosios erdvės taip atrodo? Aš tai tiesą sakant, žinokit, statistiškai išmatyti nepasakysiu dabar, ar jie tikrai dažnesni, bet faktas yra tas, kad jie vyksta. Pone Jauniški, jūs neseniai pareiškėte, kad Baltarusijos KGB veikimas Lietuvoje yra pasiekęs istorinės aukštumas. Kuo tai pasireiškia? Na, tuo pasireiškia tai tuo, kad, ką mes dabar matome ir fiksuojame, tai pirmiausia, tai yra Baltarusijos spec tarnybų suaktyvėjusių veikimų. Tai yra, žinoma, aš suprantu, kad Baltarusijos opozicija Baltarusijos spec tarnybo visą laiką buvo taikinys, visą laiką buvo matoma kaip grėsmė, bet pastaruoju metu mes matome tą tokį labai stiprų suintensyvėjimą, tai yra po 20 metų tos vadinamos revoliucijos, kai vis dėlto Baltarusijos diktatorius nusprendė, kad vis dėlto jam pakeliui yra su kitais diktatoriais šitam gyvenime. Mes matome tą tokį labai stiprų suaktyvėjimą Baltarusijos spec tarnybų. Bet tas aktyvumas jis Lietuvoje ar aktyvumas pasireiškia visur. Tai yra, pirmiausia, tai yra tiesiog žmonių kertančių sieną, yra tam tikros patikros, tai yra šitai, sakykime, to skaitmeninio turinio nusiėmimas, tai yra telefonų patikra, duomenų nusirašymas, tam tikros apklausos, bandymai verbuoti. Lygiai tas pats ir Lietuvoje vyksta, tik tas vyksta žinoma ne viduje, bet vyksta, sakykime, tai per socialinius tinklus, Telegramą ar kitus. Žodžiu, tai yra pasiekiami, sakykime, įsiaiškinama jų, sakykime, adresai tų opozicijos atstovų esančių ar įmonių, žodžiu, darbuotojų esančių čia. Ir tada prasideda toksai, vėlgi, iš pradžių lengvas toksai spaudimas, kad žiūrėkit, mes jums palengvinsim sąlygas grįžti į Baltarusiją, pavyzdžiui, jūsų giminaičiam padėsime. Bet jūs turėtume tada bendradarbiauti, turėtume tada teikti informaciją apie Lietuvos Respubliką, opozicijos atstovus esančius čia. Nes kitu atveju mes atimsime jums, ta prasme, pasus ar įvairių grasinimų ir sulaukime. Iš to, ką sakote, suprantu, kodėl pareiškėte, kad Baltarusijos diaspora Lietuvoje kelia tam tikrų kontržvalgybinių klausimų. Čia taip jūs minėjote. Norėjau paklausti, tai ar yra kažkokie konkretūs atvejai nustatyti, kai tuos Baltarusijos piliečius Lietuvoje pavyko užverbuoti? Taip, mes esame fiksavę tam tikrų atvejų, taip, mes esame fiksavę ir sakykime, kas buvo beje ir praeitų metų viešo vyriausybinio ataskaitoje irgi paminėta, kai buvo tiesiog į opoziciją buvo įdėtas veikėjas, kuris įstatė save opozicionierium, pabuvęs pusę metų čia ir grįžęs po to ir žodžiu, visą tą vėl ten apjuodinės opoziciją Lietuvą ir įvairiais žodžiais. Tai čia, aš sakyčiau, toks akivaizdus pavyzdys, bet taip, tai yra faktų, yra tam tikrų irgi fiksuota dalykų, kur yra tiesiog fiksuota, kad taip, tas verbuotės jūs įvyko ir yra žinių, kad yra bendradarbiavimo. Kodėl tada šnipinėjimo bylų Lietuvoje nėra daugiau? Todėl, kad greičiausiai jie yra grįžę jau tenai. Tai, žodžiu, šnipinėjimo bylos, jos, žinot, ateis laikas bus ir jos. Gal galite pateikti
konkretesniais pavyzdžiais ar skaičiais, kurie galėtų pagrysti tai, kad kalbate apie istorinį aktyvumą, galbūt jūsų kreipimus į generalinę prokuratūrą su informacija, kuri galėtų atskleisti šnipinėjimą, skaičius tokių kreipimusi išaugo pastaraisiais metais arba kažkokių kitokių požymių? Ne, žiūrėkit, mano pasakymas ir mano išėjimas į erdvę tai buvo tiesiog įspėjimas, kad, sakykime taip, laikui bėgant ir esant tokiom pačiom tendencijom, kokios yra ir dabar, o tai yra 17 000 per metus atvykstančių. Ir, sakykime taip, tai yra ne opozicijos atstovų, tai yra ekonominių migrantų. Tai Lietuva nėra didelė valstybė ir mūsų tarnybos jos nėra visagalės. Žodžiu, tai mes atkreipiam dėmesį, kad mums reikėtų tą matyti apgalvoti, kaip šitą procesą stabdyti. Aš kiek žinau, dabar yra gerų iniciatyvų, taip pat ir Seime, kur iš tikrųjų tas tinka, kai yra tiesiog apribojimai, paliekant humanitarnius, sakykime, koridorius arba priimant kvalifikuotą darbo jėgą čionai. Bet matyti atsisakant, sakykime, žmonių, kurie kelia rimtų rizikų. Pone Jauniški, ar imigracija tokia, kokia jinai dabar yra į Lietuvą savo dydžiu, ne žmonėmis, kurie atkeliauja ir galimai yra verbuojami priešiškų šalių režimų, bet savo dydžiu kelia grėsmę nacionaliniam saugumui? Na, žiūrėkit, aš ką ir sakiau, tai vien jau tas Baltarusijos. Bet aš ne apie žvalgybos tarnybų aktyvumą klausiu, aš klausiu savo dydžiu, tai yra tie 10 000 žmonių, kurie atvyksta į Lietuvą kiekvienais metais, ar savo dydžių tai yra grėsmė nacionaliniam saugumui? Savo dydžių nėra grėsmė saugumui tol, kol tai, žodžiu, tai yra galima patikrinti, kas jie tokie ir sakykime, ar jie bus lojalūs, sakykime, Lietuvos Respublikai ir atliks savo pareigą, ar darbus teisėtai, nesiims kriminalinių kažkokių tai veiksmų, nesiims žvalgybinių veiksmų. Tai kol tos dalykas yra kontroliuojamas, tai tie skaičiai yra pakankamai suvaldomi ir geri. Ir žinoma, VSD nėra ta institucija, kuri pasako, ne, jokiais būdais mes čia neturim turėti migrantų ar dar kažko, tai mes to nesakom. Mes puikiai suprantam ir verslo poreikius, ir reikalingumą tų žmonių, bet mesgi sakome, kad, ta prasme, yra kontržvalgybinių rizikų, su kuo valstybė greitai nesusitvarkys. Ir tada arba mes tada imamės tam tikrų priemonių, arba mes tada ryškiai stiprinam tarnybų pajėgumus, kas yra, iš tikrųjų, tas procesas yra pakankamai ilgas ir labai brangus, arba mes imamės tam tikrų priemonių, kad, matyt, reikėtų stabdyti, sakykime, tą didėjimą diasporų. Šiandien jau yra ta riba pasiekta, kur reikia nuspręsti arba vieną, arba kitą, ne? Tai yra, ta riba nėra pasiekta, bet aš manau, kad jinai yra prie kritinės ribos. Dėl to aš ir sakau, kad mums reikėtų labai rimtai tos dalykus rimtai žiūrėti ir imtis tam tikrų sprendimų. Sakote, kad migracija savo dydyje nėra grėsmė nacionaliniam saugumui, kol tarnyba sugeba sukontroliuoti, kas per asmenys atvyksta į Lietuvą. VSD turi patikrinti kiekvieną, kuris prašo leidimo gyventi Lietuvoje, laikinai arba nuolat. Šiemet tokių prašymų buvo pateikta 156 000. Tai yra 621 prašymas per vieną darbo dieną. Kaip atrodo tas patikrinimas? Tai, žiūrėkit, aš į detalės turbūt ir negaliu ir nelysiu, todėl kad tai yra, galiu pasakyti taip, tai yra didelis krūvis pareigūnam atliekantiem šitą darbą. Ir be jokios abejonės, ne vien tik VSD turi tikrinti, yra eilė tarnybų, kurios atsakingos už tai. Taip, bet vėl grįžtant prie galų gale ir prie VSD, taip, tai yra didelis krūvis pareigūnam, didelis psichologinis krūvis, todėl kad tu turi patenkinti tą poreikį ir mažo to atlikti darbą kokybiškai, todėl kad jeigu tu atliksi darbą nekokybiškai, vadinasi, kažkas nukentės, taip, arba Lietuvos valstybės interesai kažkokie, tai ar sakykime, ar mes įsileisim kažkokią tai šnipą, tai taip, tai yra didelis krūvis tarnybai, didelis krūvis žmonėm atliekantiem šitą darbą. Vis dar sakote, kad sugebėte nuveikti tą darbą kokybiškai, ne? Mes labai tikimės, kad sugebam nuveikti kokybiškai, bet žinau, tobulų nėra šitam pasaulyje. Pone Jauniški, aš dar norėjau jūsų pasiteirauti, ar yra žvalgybos pareigūnų dirbančių valstybės saugumo departamente, kurie šiandien užsiima tų žmonių tikrinimu, nors tai nėra jų darbo funkcija? Neužsiminėja tik tai tie, kurie turi tikrinti pagal jam priskirtas pareigas. Tai jūs didinotės etatus, reaguodami į išaugusius migracijos iš trečiųjų šalių srautus, ar tiesiog išaugo krūvis žmonių, kurie iki tol dirba saugumo departamente? Išaugo krūvis žmonių, tie tų, kurie iki to dirbo, tai be jokios abejonės mes iš vidinių resursų lygiai taip pat galim, žodžiu, padaryti tam tikras korekcijas.
Bet vėlgi sakau, yra žmonių kiek yra. Yra kitas dalykas, tu nepastatysi bet kokio pareigūno, kuris neturi ten kvalifikacijos atliekant šitą darbą. Jį reikia apmokyti, jam reikia įeiti į situaciją. Ir tam tas užima resursų ir laiko. Kokia yra imigranto grėsmės nacionaliniam saugumui nustatymo skalė ir algoritmas? Kiek galite apie tai papasakoti? Na, čia man turėtų būti sunku sakyti. Čia yra įslaptinta informacija, dėl to negalite to atskleisti. Ar kodėl? Aš kodėl klausiu? Pavyzdžiui, pavyzdys. Taip, būtent. Ar tarnyba Sovietų Sąjungos kariuomenėje savaime, kaip faktas, reiškia, kad VSD pasisakys, kad toks žmogus, kuris prašo leidimo gyventi Lietuvoje, kelia grėsmę nacionaliniam saugumui? Ne, VSD pasisakys, jeigu tas žmogus yra tarnavęs, ta prasme, yra tikrai reguliariuose pajėgose arba kažkokiuose struktūrose. Tai šitie yra pirmiausia taikinys, todėl kad mes pirmiausia žiūrime ir tuo pagrindu jau yra, sakykime, išduota rekomendacijų neišduoti leidimo 900 žmonių. Tai žmogus, kuris tarnavo, pavyzdžiui, šauktinių Sovietų kariuomenėje, tai jisai nebūtų pripažintas grėsmė nacionaliniam saugumui dėl šito fakto. Jis būtų padidinto dėmesio centre. Supratau, bet žmogus, kuris jau tarnavo kaip samdomas, karys profesionalas, reguliariosiuose pajėgose, jisai jau būtų pripažintas, taip? Ar tai teisinga? Tiek metų praėjo. Aš manau, kodėl neteisinga. Kodėl neteisinga, tai yra žmogus, tas, kuris dirbęs irgi prie šitos valdžios, irgi vykdės jos nurodymus. Tai ar teisinga ar neteisinga, ta prasme, tiesiog yra žiūrima daug įtariau į jį, todėl kad kaip ten bebūtų. Jūs sakot, kad tarnyba reguliariosiuose pajėgose savaime jau yra pagrindas pripažinti tą žmogų grėsmę nacionaliniam saugumui. Mes dabar Lietuvoje diskutuojam apie tai, ar žmonės, kurie komunistų partijai priklausė lygų kolaborantai, tai ar čia nėra ta pati diskusija? Na, žiūrėkit, buvusių komunistų partijų yra didelis skaičius, ypatingai senos kartos. Tai aš nemanau, kad čia yra lygintini dalykai. Tai buvo prieš 30, prieš 40, prieš 50 metų. Dabar mes, kai kalbame apie įvykius, kurie vyksta šiuo metu 2-3 metų bėgyje. Ne, bet tarnyba Sovietų kariuomenėje yra. Aš pats tarnavęs Sovietų kariuomenėje. Taip, kaip šauktinis. Kaip šauktinis, be jokios abejonės. Tai manim galima nepasitikėti ar ne. Manim pasitikė, man davė mandatą Seimas eiti šitas pareigas. Taip, bet kad tikrai būtų iki galo aišku, jeigu žmogus tarnavo Sovietų kariuomenėje kaip samdomas karys profesionalas, jisai būtų pripažintas grėsmė nacionaliniam saugumui, ne? Ne, jis nebūtų pripažintas Sovietų kariuomeniai. Mes kalbame apie Rusijos ir Baltarusijos buvusius ir Baltarusijos kariuomenės kaip šauktiniai. Kaip šauktiniai. Jie būtų padidinto dėmesio zonai. Taip, bet jeigu tarnavo kaip profesionalai, tai jau būtų pripažinti grėsmę. Lygiai taip pat, jeigu tarnavo VRM, vidaus reikalų ministerijos. Yra visokių aplinkybių, be jokios abejonės. Visos aplinkybės, visa informacija yra vertinima, pasiveriama, dar kartą pervertinama ir tada yra rašoma išvada ar rekomendacija. Ar kažkoks žmogaus biografijos faktas be papildomo konteksto galėtų būti priežastimi pripažinti grėsmę nacionaliniam saugumui? Taigi, neišduoti leidimo gyventi Lietuvoje? Visokių aplikimių gali būti. Žinot, aš gal neikime į tas smulkmenas, todėl kad aš jau arti tos paslapčių atvėrimo ribos. FSAT pastaruoju metu Valstybės sienos apsaugos tarnyba fiksuoja nemažai asmenų, kurie dažnai kerta Lietuvos ir Baltarusijos sieną. Siekdami sumažinti priešiškos valstybės žvalgybos veikimą, per juos politikai svarsto mažinti judėjimo srautus per sieną. Pritarėte tokiom iniciatyvom? Žinoma, kad pritariu. Kadangi aš esu jėgos struktūros atstovas ir žinot, ir mano pareiga yra apsaugoti Lietuvos valstybę nuo visų grėsmių ir ypatingai nuo kontržvalgybinių grėsmių. Tai čia yra mano pareiga, tai aš visada už tas priemonės, kurios būtų turbūt labiau drastiškos, kad sumažinti riziką mūsų Lietuvos piliečiam. Pone Jauniški, praėjusią savaitę Tomas Gailius, buvęs vienos valstybės saugumo departamento valdybos viršininkas, daugiau negu 2 valandas liudijo Seimo komisijai, kurie aiškinasi, ar pagristai valstybės saugumo departamentas tikrino tuomet kandidato į prezidentus Gitano Nausėdos aplinką ir ar dalyjosi su gauta informacija su kažkuo ar nesidalijo. VSD po to liudijimo žiniasklaidai atsiuntė 2 sakinių komentarą. Ar tokio VSD paaiškinimo nusipelnė visuomenė? Žiūrėkit, VSD prieš tai, aš pats esu buvęs 2 kartus Seimo tribūnoje ir atsakinėjau šitus klausimus. Daugiau ką pridurti mes kol kas neturime. Jeigu ten paaiškės kažkokių, tai vėl kils klausimų komisijai, mes pasiruošę atsakyti.
Ir mūsų pasakymas yra taip, PSD yra nustatyta tiek generalinės prokuratūros, tiek STT, jie nerado preteksto kelti ikiteisminiam tyrimui pagal tos veiksmus, bet kaip aš dabar suprantu, kad buvo atliekami tam tikri veiksmai, irgi 9 mėnesius buvo sekami žmonės, aš pats, kaip suprantu, irgi asmeniškai, žodžiu, ir nebuvo rasta preteksto ikiteisminiam tyrimui, žodžiu. Vėlgi NSGK tuometinis irgi mano galva padarė tikrai kruopštų patikrinimą ir išėjo su išvadom, kad nebuvo įstatymai pažeisti, išėjo su tam tikrom rekomendacijom ir kiek galima tą patį dar kartą kartoti. Mes nesam papūgos, aš dar kartą sakau, bus tam tikrų klausimų, jos bus atsakyta įstatymų tvarka. Ar jūs sakot, kad buvo atsekamas tuo metu, kai STT atlikinėjo? Aš kaip suprantu, kad taip. Bet jūs taip suprantate, ar jūs turite tokią informaciją? Aš neturiu tokios informacijos, bet aš iš viešosios erdvės, kas yra sakoma, aš suprantu, kad buvo atliekami tam tikri veiksmai. Pone Jauniški, ar jūs pats stebėjote Tomo Gailiaus parodymus parlamentiniai komisijai? Ne, aš nestebėjau. Kodėl? Kodėl aš turėčiau? Jums nebuvo smalsu, įdomu, nerūpėjo? Aš dar kartą sakau, VSD ir aš pats asmeniškai esu atsakęs visus klausimus, aš daugiau ką pridurti neturiu ką. 2 esminiai klausimai, turbūt, kurie susiję su būtent tuometinio kandidato Gitano Nausėdos aplinkos ir jo rėmėjų potencialių tikrinimu, yra iš ko saugumo departamentas gavo tą sąrašą ir su kuo pasidalino, jeigu dalinosi. Gal galite pasakyti, iš ko gavo? Pakartosiu tik tą patį. Visus klausimus yra atsakyta, jeigu bus papildomas laikinai komisijai atsakysime. Įstatymų numatyta tvarka. Bet saugumo departamentas nėra konkrečiai atsakęs, iš ko gavo informaciją su Gitano Nausėdos aplinka ir potencialiais rėmėjais. Kodėl? Nelabai suprantu šito klausimo, aš dar kartą sakau. Mes sakome, kad pagal įstatymų nustatyta tvarka. Visi veiksmai tuo metu tikrinimo kandidatų į prezidentus vyko įprasta tvarka. Taip kaip nustato įstatymai, poįstatyminiai aktai. Tas yra pripažinta dar kartą, tiek STT, tiek prokuratūros, tiek tuo metinio NSGK. 2018 m. vasarą Gitanas Nausėda net nebuvo, man atrodo, oficialiai registruotas kandidatų rinkimuose ir jo rėmėjų bei finansinių rėmėjų bei aplinkos sąrašą turbūt turėjo labai ribotą skaičių žmonių. Dėl to, kai kam ir kyla klausimas, ar tai nebuvo prezidento Gitano Nausėdos aplinkos žmonės arba pats prezidentas Gitanas Nausėda, kuris ir paprašė Valstybės saugumo departamento patikrinti jo komandą. Ar jūs galite tai paneigti? Aš nieko neneigsiu ir nieko netvirtinsiu. Todėl, kad, žinot, ta prasme, yra tam tikri žvalgybiniai procesai, yra tam tikra žvalgybinė etika, yra žvalgybinės taisyklės ir yra įstatymais nustatyti veiksmai. Tai, ta prasme, apie ką čia dar komentuoti? Aš atskleisdamas ar pasakydamas, tai pažeisiu tiesiog žmogaus neliečiamybės prezumpciją ir galų gale normalią tarnybinę etiką. Tai nespauskit manęs atsakinėti tokius klausimus. Gerai, ar to patikrinimo rezultatai išėjo už Valstybės saugumo departamento ribų? Tik buvo pasakyta, kad ne. Jie netgi nebuvo nunešti sprendimų priėmėjams, kuriems VSD teikia informaciją apie tai, kas svarbu? Ne, žiūrėkit, kodėl jie turi būti teikti sprendimų priėmėjams. Priėmėjams yra teikiama kita informacija apie rizikas, kontržvalgybinės rizikas. Tai yra Valstybės saugumo departamento kompetencijos ribose surinkta informacija. Išanalizuota ir pateikta. Ir jinai yra pateikiama. Jūs minėjote pažymų formų Seimo nariams, man atrodo, šių metų gegužę, kad kontržvalgybinių rizikų atlikus tą patikrinimą nebuvo nustatyta. Taip. Ar dėl to ir nebuvo ta informacija teikiama sprendimų priėmėjams, kad nebuvo rizikų nustatyta? Nebuvo nustatyta jokių kontržvalgybinių rizikų ir nebuvo jokio poreikio pristatyti tai kaip apie kandidatus. Tai jeigu nėra rizikų, nėra kažkokių tai nustatyta pažeidimų ar dar kažko, tai ta informacija nėra pristatoma niekam. Pranešėjas sako iš jūsų replikų vieno iš pokalbių metu, supratęs, kad ta slapta informacija, kuri buvo gauta patikrinus tą aplinką, buvo atskleista asmeniai, kuris neturi teisės dirbti su įslaptinta informacija ir kad galimai buvo renkama ta informacija to žmogaus užsakymu. Ar jūs galit
patvirtinti arba paneigti, kad jūs tą surinktą informaciją perdavėte kokiems nors asmenims? Arba jūs, arba departamento darbuotojai? Aš nenoriu kristi į to paties pranešėjo lygį. Ir tikrai nesiruošiu čia aiškintis, nes jau aiškinausi jau 5 metus praktiškai ir nematau tame visiškai reikalo. Ta prasme, kas jam tuo metu atrodė ir kokie jo tikslai, matyt, reikėtų klausti paties žmogaus. Aš suprantu. O visus kitus procesus, matyt, įsiaiškins laikinoji komisija, jeigu jinai turės klausimų, jos bus atsakyta. Palaukim išvadų. Okay. Aš suprantu, kad jūs neigiate, taip, kad uždaryti tą klausimą, neperdavinėjote tos informacijos, nei jūs, nei kiti VSD darbuotojai. Taigi buvo pasakyta ir iš Seimo tribūnos 2 kartus, juk ta informacija neišėjo už departamento ribų ir niekam nebuvo perduota. Gal tuomet galite paaiškinti savo pokalbį su pranešėju, ar jisai klaidingai interpretavo jūsų pasisakymą, ar jūs apskritai jam nesakėte to, galiu pacituoti. Čia pranešėjo suformuluota citata, neva pasakyta jūsų. Tai kaip man čia dabar daryti, kaip aš jam dabar pasakysiu, nes jis neturi leidimo dirbti su paslaptimi. Esate kažką panašaus sakęs pranešėjui? Žiūrėkit, praėjo pakankamai daug laiko, aš dabar neprisimenu pažodžiui, ką aš esu sakęs, ko aš nesu sakęs. Ta prasme, jam turbūt atrodė taip, aš turbūt turėjau kažką kitą omeny, ar mes čia dabar turėtume aiškintis dabar. Parlamentarai mano, kad yra prasmės aiškintis. Tai gerai, tai parlamentaram ir bus atsakoma. Ar visuomenė neturėtų gauti šitų atsakymų irgi, kaip jums atrodo? Tai jau čia turbūt komisijai spręsti, ar visuomenė turės tos atsakymus ar ne. Pone Jauniški, ar jūs žinote, kokius jūsų pokalbius su Tomu Gailiumi jis yra įrašęs? Tai va čia geriausias klausimas. Iš tikrųjų nežinau. Ir matyt, čia yra didžiausia mistika ir rizika, todėl kad jeigu tiek pokalbiai buvo rašyti, arba kažkokia tai kitokia informacija, pačioj slapčiausioje tarnyboje Lietuvos, matyt, mes turime daryti tam tikras išvadas. Ką norite to pasakyti? Aš to noriu tą pasakyti, kad yra labai didelė rizika, kad yra daug informacijos, turbūt yra irgi nunešta ar padėta dar kažkur, kas yra irgi didelė rizika. Čia turite omeny to konkretaus žmogaus Tomo Gailiaus, ar apskritai plačiau vertinate informacijos, nežinau, aš vertinu per informacijos saugumo prizmę. Ir slaptos informacijos galima nutekinimą. Ponas Gailius taip pat sako, jog jūs tarp pirmojo ir antrojo prezidento rinkimų turus 19 metais į antrą turą patekus Nausėdai pasakėte, kad galbūt čia tie visi darbai, kuriuos darėt, išeis čia į naudą mums. Ar supranti, apie ką aš kalbu? Čia buvo toks, neva, jūsų klausimas. Ar jūs prisimenate taip sakęs? Tiesą sakant, žinot, tiek laiko praėjo, dabar sunku man atsakyti po žodžiu, ar aš kažką esu sakęs. Ar jūs sutiktumėte, kad kokia nors informacija būtų išslaptinta, kuri paneigtų pranešėjo teiginius? Čia turi įvertinti, čia ne aš turėčiau įvertinti, o turi įvertinti tam tikros komisijos pagal įstatymų nustatytą tvarką. Pone Jauniški, o jūs pats matote pranešėjo paskleistoje informacijoje šmeižto požymių, jeigu sakote, kad tai, ką jisai... Aš matau daug neteisybės. Ką turite omeny, gal galite pasakyti? Aš neisiu detalės. Bet neteisybės tai netiesos kaip melo, ar neteisybės... Aš matau netiesos daug. Jo žodžiuose aš matau daug netiesos. Jis meluoja, jūs norite tą pasakyti. Aš dar kartą sakau, aš matau daug netiesos. Jeigu jūs matote daug netiesos, ar kreipsitės į teisėsaugą, kitas institucijas, ginsite savo Remigijaus Bridikio, jūsų pavaduotojo, departamento garbą ir orumą? Aš galvoju, kad tie atsakymai turbūt vis tiek ateis ir teisybė nugalės. Ir manau, kad visuomenė gaus tos atsakymus galų gale ir padarys savo išvadas. Kaip jums atrodo, kas bus... kieno žodžiu visuomenė turi patikėti šitoje istorijoje? Čia visuomeniai spręst, žinot. Ne, bet jūs sakote, ta prasme, mano bet kuris pasakymas tai yra kam? Spaudimas visuomenė ar dar kažkas? Kodėl jūs klausit mane tokių klausimų? Ne, turiu omeny, kad jūs sakot, kad tikitės, jo galiausiai tiesa paaiškės ir visuomenė supras irgi, kas... Taip, aš tikiu, todėl, kad jūs kažkada man esat uždavę klausimą, ar tai pakenkė departamento reputacijai. Taip, ypatingai stipriai pakenkė. Ir ypatingai pakenkė mano reputacijai. Aš dar kartą kartoju, šito žmogaus įėjimas į viešumą, įsiviešinimas, sakykime, ir tos informacijos davimas yra, nežinau, jo reikėtų klausti, kokie yra tikrieji tikslai. Kaip jums atrodo, kokie buvo
to asmens Tomo Gailiaus jau galim čia ir viešai. Nežinau, aš nenoriu komentuoti šito dalyko, kaip man atrodo. Aš vis tiek noriu grįžti prie klausimo, kaip jums atrodo, kas yra kompetitingas Lietuvoje pasakyti, kas šitoje istorijoje buvo teisus ir kaip buvo. Ar parlamentinė komisija yra kompetitinga išsiaiškinti tiesą? Ar jūs manote, aš nežinau, kas yra kompetitingas. Tai aš dar kartą sakau, kompetitingos institucijos, kurios matyt turėjo tą visą veiksmus darė, kaip dabar aiškėja iš viešosios erdvės ir liudijimų dabar laikinoje komisijoje, kur ten yra atvirai yra kalbama, tai jie, mano galva, turėjo išsiaiškinti šitos dalykus. Jeigu jie nematė preteksto ikiteisminiam tyrimui, tai matyt, jie savo atsakymą jau turbūt davė. Tai jau kompetitingos institucijos, mano galva, jau pasisakė. Kas dar turėtų šitą dalyką įsiaiškinti? Matyt, laikinoji komisija, kuri tam ir buvo sudaryta Seime. Tai jų kokios išvados bus, mes matysim. Jeigu jūs sakote, kad ponas Gailius meluoja, aš nesakiau to. Kad jis sako kažkiek netiesos, kad jo žodžiuose yra netiesos. Ne kažkiek netiesos, bet daug netiesos. Jeigu jūs sakote, kad Tomo Gailiaus žodžiuose yra daug netiesos, kodėl jūs nenorite ginti savo garbės ir orumo teisme? Kol kas nematau tam preteksto, bet aš rimtai apie tai galvoju. Galvojate? Kas nulems jūsų apsisprendimą ir per kiek laiko jūs apsispręsite? Žiūrėsim, kokios bus išvados komisijos ir kas ten bus pasakyta. Kol kas ašgi nežinau, kokia informacija ten buvo paskleista irgi slaptų posėdžių. Jūs svarstote kreiptis į teisėsaugą dėl galimo šmeižto? Aš apie tai galvoju. Aš teisingai suprantu. Taip. Ar matote toje informacijoje, kurią atskleidė Tomas Gailius praėjusią savaitę per viešą parlamentinės komisijos posėdį, neteisėto įslaptintos informacijos atskleidimo požymio? Aš nieko neturėčiau turbūt matyti, čia turėtų spręsti irgi kompetenciją tam turinti žmonės. Tai vėlgi aš dar kartą sakau, aš nematau kol kas pilnos informacijos. Kai bus pateikti klausimai arba ta informacija bus pateikta, tada bus vertinimas, ar tai buvo kažkokių tai nutekinimo informacijos, ar dar buvo neslapta ar neslapta. Matyt, bet aš sakau, reikia žiūrėti visą procesą, kaip čia viskas bus. Vis tiek, matyt, bus dar ir pokalbių ir komisijoje, ir tam tikros informacijos papildomos. Tada žiūrėsim, kaip tie įvykiai vystysis. Pone Jauniški, ar Valstybės saugumo departamentas turėjo kokios nors informacijos apie galimai neteisėtą 2019 metų rinkimų kampanijos finansavimą? Čia nepriklausomai nuo kandidato ir nuo kampanijos kasos, bet apskritai. Ar turėjo? Aš dabar sunkiai turbūt atsakyčiau šitą klausimą. Ta prasme, neatsimenat, nežinot, turbūt žinot, kodėl klausiu, nes pranešėjas liudydamas komisijai pasakė, aš tą girdėjau, taip. Tai čia, sakau, informacija yra tikrintina, matyti, reikia žiūrėti, ar ten buvo ir ką jis matė ten. Supratau. Pone Jauniški, labai daug to, ką sakote, patikrinti yra neįmanoma mums, žurnalistams, kaip ir visuomeniai, kuri stebi tai, kas vyksta šio klausimu. Klausosi pono Gailiaus parodymų, klausysis šito interviu, stebės, kaip dirba tarnybos, ką jos nustatys, ką pasakys parlamentinė komisija. Kaip jūs manote, kodėl tie, kurie klausys šito interviu, turi tikėti jumis, o ne ponu Gailiumi? Aš neprašau nieko tikėti, aš tik sakau, kad aš labai tikiuosi, kad ta teisybė jinai išaiškės. O matyt tautai spręsti, žodžiu, kas teisus ir kas neteisus šitoje situacijoje. Ačiū Jums už Jūsų laiką. Ačiū Jums.